Viešas kreipimasis. Kreipiuosi į vyrą einantį valstybinės įmonės registrų centras Lauštiniuose Skliaustuose generalinį direktorių pareigas einantį Andrijų Jusų. Dėl mano laisvos valios išreiškimo bei prigimtinių teisių įgyvendinimo naudotis žemės sklypu. Šiandieną, tai yra chronometrijos skaičiavimo Liepos 17-23 metų, buvo įteiktas kreipimasis nurodymas būtent generalinio direktoriaus pareigas einančiam Andrijui Jusui per Kelmės padalinio vadovo pareigas einantį asmenį, kuris pasirašė kaip Jūratė Žymantienė. Taigi, skelbiu, kad vyro nuosavo vardu Petras Bronislovo sūnaus iš Žmonių Stonkų giminės įmusysis chronometrijos skaičiavimo balandžio 13 mėnesio dieną 69 metų fizinių ir juridinių asmenų generalinis vykdytojas ir beneficiaras. Skelbiamas faktinės aplinkybės. Aš, esantis būtyje vyras, nuosavo vardu Petras Bronislovo sūnus, nesu LR skliaustelėse Lauštiniuose pilietis, neturiu LR skliaustelėje Lauštiniai pilietybės ir nesu pavaldus jokiai LR jurisdikcijai. Neturiu jokio asmens kodo, mano valdomų asmenų fikcijų buvimas Lietuvos Respublikoje nėra deklaruotas ir vadovaujasi tik neatsiejamomis prigimtinėmis teisėmis bei laisvėmis, kurias įgijau gimdamas ant šios žemės. Ta liudijantis faktais viešai paskelbti čia, žiūrėti internetinės nuorodas, kurios yra nurodomos. Chronometrijos skaičiavimo 23.6.29 moteris Rasa valdanti asmenį Rasa Kvetkienė ir aš esantis būtyje vyras nuosavo vardu Petras Bronislovo sūnus sudarėme turto perdavimo perėmimo sandorį, kuriame moteris jos valdomas asmens vardu nuosavybės teisę registruotą turtą perdavė, o aš perėmiau savo nuosavybę. Chronometražo skaičiavimo 23.07.07 aš, dvasia ir siela, nemateriali substancija, materializuota biologinėme organizme, esantis būtyje vyras nuosavo vardu Petras Bronislovo sūnus, įgyvendindamas mano sutvėrėje mano užtikrintas prigimtinės teisės ir laisvės, liudininkų vyrų ir moterų akivaizdoje viešai paskelbiau savo laisvos valios išreiškimą dėl mano neatsiejamųjų prigimtinių teisių bei laisvių įgyvendinimo, imant naudoti žemės sklypą su pastatais Lietuvos Lauštiniuose Skliaustuose laikinųjų administracijų sistemos registruose. Šis žemės sklypas įrašytas kaip nekilnojamo turto registre turtas žemės sklypas su statiniais numeris 40135215 Kelmės rajono Šaukėnų seniūnija. Vietovės pavadinimas ir sklypo kažkoks tai numeris. Taigi, mano laisvos valios išreiškimą apie šį reikalą vizualiai galima pamatyti perėjus internetinę nuorodą, kuri nurodoma. Mano laisvos valios išreiškimo turinį, patvirtinta vyrų ir moterų liudijimas galima perskaityti pridedamai prie šio kreipimosi nurodymo mano laisvos valios išreiškimo kopijoje. Aš su jūsų vadovaujama įstaiga nesu ir niekada nebuvau sudaręs bei neturiu jokių galiojančių tarpusavio sąveikos sutarčių, kurių pagrindų jūsų įstaiga galėtų man ką nors pasiūlyti, pateikti ar tuo labiau reikalauti, nurodinėti. Taip pat iki šiol nesu davęs jūsų vadovaujama įstaigai jokio leidimo, sutikimo valdyti, disponuoti, saugoti, perdavinėti ar kitaip tvarkyti mano valdomų asmenų fikcijų, kurių generalinio vykdytojo bei beneficiaro pozicijas užimu aš, duomenis. Kreipimosi nurodymo esmė. Idant nekiltų jokių neaiškumų ar nesusipratimų su bet kuo, kas naudojasi jūsų vadovaujamas įstaigos paslaugomis ir turi ar bandys turėti kokių nors interesų, mano laisvos valios išreikškime minimą žemės sklypą, informuoju jūs jau apie įvykusi žemės sklypo paimamo naudojimuisi, įgyvendinant mano neatsiejamas prigimtinės teises bei laisvės faktą ir nurodau. Įvykusi žemės priėmimo naudojimuisi faktą minimą mano laisvės valios išreiškime įtraukti atitinkamus registrus, kad apie tai įvykusi faktą galėtų sužinoti ir su jo įvykdymo aplinkybėmis susipažinti visi tais registrais ar kitomis paslaugomis besinaudojantis fiziniai ar juridiniai asmenys, kuriuos aš nukreipsiu į jūsų vadovaujamos įstaigos valdomos duomenų bazės. Antra, šis mano kreipimasis nurodymas bei jame išdėstyti mano nurodyti veiksmai negali būti laikomi kokiais nors konkludentiniais veiksmais,
kurių pagrindų aš perleidžiu kokias nors teises susijusias su minėto žemės sklypo nuosavybė ar valdymu, ar kokią nors tų teisių dalį jūsų vadovaujamai įstaigai, ar kokiems nors dariniams. Informuoti apie šį mano kreipimąsi nurodymą visus suinteresuotus fizinius ir juridinius asmenis, su kuriais esate susiję ar jiems pavaldus, ir kurie yra susiję su kokiais nors jūsų vadovaujamos įstaigos registrų reikalais LR jurisdikcijoje. 4. Raštišką atsakymą man, kad gavote šį mano kreipimąsi nurodymą ir su juo susipažinote, patvirtinta jūsų parašų bei įstaigos šlapių antspaudų, siųskite man paštu, užrašant jūsų siunčiamą laiško gavėją tiksliai taip, kaip nurodyta žemiau. Vyrui nuosavo vardu Petras, Žemaitės gatvė 1, Užventis, Kelmės rajonas, iki pareikalavimo. Bet koks kreipimasis į mane kaip į kokių nors kapitus deminitojo asmenį, kuriuo aš nesu, bus traktuojamas kaip mano garbės ir orumo įžeidimas ir kaip mano valdomų asmenų generalinio vykdytojo pozicijos uzurpavimas, veikiant kaip desvantor. Jūsų ar bet kokių kitų juridinių ar fizinių asmenų, bet kokie raštai siunčiami nurodant gavėją kaip nors kitaip, nei nurodžiau aš, bus laikomi kaip negauti, neegzistuojantis, tai yra nepasiekę adresato, kas patvirtins faktą, kad aš apie tai nebuvau informuotas, bei nesu niekaip už tai atsakingas. Jei iki 23 rugpjūčio 7 nesulauksiu jokio atsakymo iš jūsų Adrijau Jūsai, tai bus laikoma, kad jūsų vadovaujamas įstaigos asmenyje besąlygiškai akceptavote viską, kas išdėstyta šiame mano kreipimąsi nurodydami, išsaugant visas mano prigimtinės teises ir laisvės. Pridedama laisvos valios išreiškimo kopija bei turto perdavimo priimimo sutarties kopija. Vyras nuosavų vardu Petras. Taigi, šitie dokumentai buvo pridėti ir perduoti šiandieną Kelmės registrų centrui. Tai yra mano laisvos valios išreiškimas. Bei su 15 liudininkų parodymais ir aukščiausiais antspaudais, patvirtinimais. Taip pat turto perdavimo priėmimo sutartis tarp moters Rasos ir vyro nuosavo vardu Petras. Taigi, šis viešas pareiškimas dar kartą viešai pateiktas jums, tai yra einantis generalinio direktoriaus pareigas Adrijau Jūsai, yra paskelbtas viešai ir apie tai, jog jūs nežinojote, jūs neturėsite galimybės šito paneigti.